BetSafe – lažybos. Finalas man reiškia, kad yra puiki galimybė įsirašyti istoriją, laimėti taurę. Taip kad, o kiekviena taurė gyvenime visada prisiminsi akimirkas. Na, stumbrui reiškia tikrai daug, nes yra didelis šansas laimėjus taurę kitais metais žaisti UEFA atrankinėse ir klubui būtų, manau, čia labai didelis pasiekimas. Na, tie finalai tokie gal dažnesni būdavo vaikystėje, nes galbūt vis tiek nebūdavo, kad viena kokia taurė, taip kad galbūt to nesulyginčiau, kas buvo paauglystėje ar vaikystėje ir dabar. Taurės finalas gal ir įsiminė su Šiauliais, tai buvo 2012-2013 metai. Tada po 11 metrų baudinių pralošėm taip pat Vilniaus Žalgiriui. Pasiruošimas visada toks pat, tokio prietaro ar kažkokio įpročio nėra? Ne, neturiu jokių nei prietarų, nei ritualų, tiesiog reikia žengti aikštę ir kaip kiekvienas varžybos, tiesiog žaisti ir bandyti laimėti. Man vakarykštis, kur krepšinį laimėjo Slovenija dabar, taip kad buvo smagus finalas. Buvau stadione, kaip Lietuvos rinktinė žaidė prieš tuomet labai stiprų varžovą Prancūzijos rinktinę, kai pralošė 1-0, kaip atsimenu, įvartį pelnė dar Anelka. Va, tas mačas labiausiai kažkaip taip prisiminęs man. Taip, klaidos kaina didesnė, bet tuo yra įdomiau ir patiems žiūrovom įdomiau, kai žaidėjai daugiau tokie, galbūt ne tik kad atsargesni, bet labiau susikaupė ir kiekviena klaida, kaip jūs sakot, stipriai įtakos galutinį rezultatą. Stengsimės viską daryti, kad tas finalas būtų gražus ir nenuvilt savo gerbėjų.